ten mano namai. Einu. Einu tamsoj sutikti ryto, kol neišbrėžko. Ir einu ne viena. Gera būti kartu. Dabar tokie mano rytai. Ne kava, ne samišis, ne cigaretė po cigaretės, kad galėčiau pradėti dieną. O kelionė į tikruosius savo namus. Ilgai sugebėjau be jų gyventi, o jie laukia manęs. Tik mano širdy jiems nebuvo vietos. Garbiname tave, švenčiausiasis viešpatie Jėzau Kristau. Čia ir visose tavo bažnyčiose, visame pasaulyje, ir šloviname tave, kad šventuoju kryžiumi atpirkai pasaulį. Išgelbėk nuo kraujo bausmės mane, Dieve, o mano vaduotojau, Dieve. Prie naujos dienos lenkščio, kartu su broliais ir seserimis, atėjau pagarbinti viešpaties. Žinau, keista iš mano lūpų girdėti šiuos žodžius, daugelį metų gyvenau kitaip, bet dabar esu čia ir mokausi, kurėjų dėkoti už gyvastį ir viltį. Suteik mums, jeigu priimti kiekvieną sutiktą žmogų, suteik mums, jeigu mylėti ir atleisti, būk su mumis viešpatie. Padėk mums, Jėzau, padėk mums mūsų silpnume, mūsų ribotume, mūsų netikėjime, mūsų abejonėse, mūsų abejingume, mūsų šaltume. Padėk mums, Jėzau, uždėk mus ugnimi, nauja ugnimi, meilės ugnimi, aistra, uždėk mus, Jėzau, kad mes su aistra ieškotume tavęs, su aistra mylėtume tave. Neleisk mums likti abejingiems tau, Jėzau. Ateik ir keisk mūsų širdis, keisk mūsų veidus, keisk mūsų dvasą. Prieš 6 metų atvažiavau pakūton. Buvau merdinti moteris. Moteris, kurios esybė pritvinkusi sielvarto. Jis persmelkė mane, įsigėrė mano veidą, akis, žvilgsnį. Buvau beviltė žmogista. Pakūtoje gimiau antrą kartą. Čia pasirodo dar būrus. Jau simanai bus taip? Manai? Taip. Per daug kažko. Vardant Dievo Tėvų ir Sūnaus iš Šventosios Dvasios. Dėkojame tau viešpatie už gyvenimą, už tas dovanas, kurias šiandien valgom iš tavo malonės. Ir dosnumą, viešpatie, visą tai būna šventą ir suvalgyti tavo garbei. Vardin Dievo Tėvų ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. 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 Ir apetito visiems. Ačiū. Ačiū.
Jeigu paskui trūks, nu dabar nepavzgavim. Trys pranciškonai – brolis Gediminas, brolis Karlo, brolis Paulius ir dvi vienuolės – Jolita ir Virginija. Kasdien dalinasi meilė ir duona su tais, kurie pabuvojo pačiame gyvenimo dugne. Nelengvas pasirinkimas – padėti kitam. Susirinkom iš įvairiausių Lietuvos vietovių – svetimi žmonės. Žaizdoti ir atšiaurus, jautrus ir negailestingi. Bet trokštantis tikrumo, trokštantis ištrūkti iš priklausomybės gniauštų. Pakūtoje mokomės išgirsti vienas kitą. Stengiamės pažinti ir pamilti save tokius, kokie esame. Kiekvieną rytą bandome suvokti savo jausmus ir juos išsakyti. Jaučiu bendrystę. Džiaugsmą. Pailsėjusi, rami. Kažko labai tuščio. Jausmai yra dabar kaip bendrystė. Vidu yra tokia ramybė. Kažkokio tokio truputį nerimo. Ilgesys. Tiek. Sutrikęs. Net pažįstu. Mes čia šiandien turim 17 jau, ne? Kas iš to, mano broliai, jei kas sakosi, turys tikėjimą, bet neturi darbų, ar gali jį išgelbėti tikėjimas? Jei brolis ar sesuo neturi drabužių ir stokoja kasdienio maisto, ir kas nors iš jūsų jiems tartų, keliaukite sveiki, sušilkite, pasisotinkite, o neduotų, ko reikia jų kūnui, kas iš tų žodžių. Suteik man ramybės, susitaikyti su tuo, ko negaliu pakeisti, drąsos keisti, ką galiu pakeisti, ir išminties tą skirtumą suprasti. Geros dienos. Čia? Brolis Paulius, pakūto žmogus. Prieš 13 metų pirmą kartą atvyko į tą tylos ir ramybės žemę. Čia su broliais pranciškonais pastatė pirmąjį statinį iš molio ir mėšlo. Molinuką pastatė, bet nei gyventi, nei melstis, nei gamtos grožių gerėtis neteko. Nes brolio Pauliaus dar laukia. Noviciatas Amerikoje, kunigystės mokslai Italijoje, Kryžiaus kalno ir Kauno vienolynai. Ir tik 2 metai, kai jis sugrįžo. Sugrįžo, kad būtų su tais, kuriems taip reikia pagalbos. Nu. Praleisk. Žmogus ateina ir atrodo nieko pradžioje, čia nieko ypatingo, netgi nuobodu. Ir po kiek laiko praeina kažkiek tai laiko, jisai pradeda jausti, kažkas verčiasi jo gyvenime, ateina atgaila, ateina troškimas gyventi. Ir tai yra nepaaiškinama, taip kaip su meilė. Faktiškai galim sakyti taip, pakutvinai yra vieta, kur Dievo meilė įslenka taip tyliai, taip nepastebimai, jinai tiesiog užvaldo tave, tave pavergė. Ir tu nesupranti, kas tave daros, tu paprasčiausiai jauti. Tavo gyvenime atėjo pavasaris. Pakūton ateina tie, kurie nepajėgia suvaldyti savo gyvenimo, sugniuždyti ir bejėgiai, ir jiems reikia pagalbos. Daiva, alkoholį pradėjo gerti, nuo 10. Pakūtoje gyvena jau pusmetis, ji nebeturėjo kur eiti,
tris kart gydėsi priklausomybės lygų centre, bet vis atkrisdavo ir gerdavo dar daugiau ir dar baisiau. Į namus sugrįžti negalėjo, niekas nelaukė. Kamgi reikalinga mergina išmesta iš mokyklos, neturinti darbo, be paliovos gerinti. Paskutinis užgerimas tęsėsi mėnesį. Pradėta Šilutėje, baigta Panevėžy. Gerta su nepažįstamais žmonėmis, nesiskaitant su savimi nei kaip su žmogumi, nei kaip su mergina. Valdė tik viena nepažabota aistra – atsiduoti alkoholiui, prisisotinti juo, kad aptemtų protas, jausmai, kad neliktų daivos. Vieną rytą pabudusi pagalvojo, ką aš su savimi darau, užteks. Eisiu į pakutuvinus. Jei girdėjo, pakutui tokiems padeda, padės ir jai. Tik kaip įveikti tą 180 km atstumą? Nepažįstamas pastorius pavežė iki Šiaulių, atidavė savo mėgstinį, palaimino. Ir daiva iškeliavo pėsčia į Kuršėnus. Paryčiais pasiekė miestelį, nuėjo link bažnyčios, šventoriuje palaužta nuovargio užmigo. Kuršėnų zakristijonui pagailo keliauninkės, pažadino, pavaišino arbata, davė 6 litus. Davė dar liko 80 km. Tai važiuota, tai pėsčia daiva artėjo prie pakūtos. O kai pasiekė Aleksandravą, atrodė nepajudės nei iš vietos. Bet pamačiusi vieškelį, vedantį pakūton, pradėjo bėgti. Įvylėsi, neatstums, priglaus, padės. Brolis Gediminas gražiai yra pasakęs, Dievo šiukšlių nekuria. Tai va, aš... Ir va, taip prisimenu, aš pasijuntu Dievo vaiku, aš nesu šiukšlių, aš esu Dievo vaikas. Kad ir koks pabūčiau. Nesvarbu. Ir čia pradėjau suvokti, kad galbūt man reikėjo tos ligos, tos priklausomybės, to alkoholizmo, kad atsigręžčiau į Dievą. Būna labai sunku. Kartais tikrai būna sunku. Ir stogas važiuoja ir nesuvoki šito. Bet praeina tas momentas, tada vėl suvoki, kad viskas yra gerai. Nėra nieko be priežasties, viskas turi prasmę. Ir tie trumpinimai ir tie stogų važiavimai. O kodėl aš esu čia? Kas mane stūmė? Kiekvieną sekmanį važiuoti pakūtą? Klaipėdoje sėsti autobusą ir 50 km dardėti iki Aleksandravo, o paskui dar įvairiais būdais įveikti tą 6 km vieškelį, skubėti ten, kur laukai, bažnyčia ir priklausomų žmonių būrelis. Ir tai 5 metų, kiekvieną sekmadienį. Kas tu esi pakūta, kad palikus patogius namus, draugus, jau 1/2 metų gyvenu čia. Juk atrodžiau išoriškai tokia stipri. Dėšiau režisūrą Klaipėdos universitete, rengiau šventes delfinariume, kūriau laidas televizijoje. Bet kelias, kuriuo ėjau, prarado bet kokią prasmę. Savyje nieko negalėjau apčiuopti. Nebuvo nieko. Tik tas svilinanti skausmo klaikuma. Jis sprogdino iš vidaus. Sekino kūną ir sielą. Nebuvo jėgų niekam. Visiška tamsa. Kaip gyventi toliau? Vis klausiau savęs, kaip užgesinti netekties skausmą. Kas gali sugrąžinti viltį?
Janina, mūsų Janytė. Metai, kaip ji gyvena bendruomenėje ir diena iš dienos mokosi blaiviai gyventi. Nesunku patikėti, kad į 13 metų vartojo narkotikus. Jos vyras pradėjo pirmas, pamažu ir Janina įkliuvo į kvaišalų pinkles. 13 metų tik vienas rūpestis – dozė ir apsvaigimas. Atrodė, kad užburtas ratas niekados nesustos. Net netikėta Janino sūnaus mirtis nepaėgė jos sustabdyti. Tik pamačius televizijos laidoje, kad jos kaimynas, buvęs dailininkas, beviltiškas narkomanas, pakutojo blaiviai gyvena 2 metus, įžiebė viltį. Janina ryžosi važiuoti į susitaikinimo sodybą. Aš nemokėjau daryti, valgyti. Aš nemokėjau dirbti, todėl kad visą laiką mane gyvenime lepino, visą laiką man, dėl manęs visi stengiasi. Suprantat? O dabar aš galiu būti kažką tai kitiem padaryti. Ir man tai yra labai svarbu. Ir kad ir sutvarkai tą bažnyčią, ar ne, ar išplauni lėkštės, man tai teikia džiaugsmą, kad aš galiu kažką padaryti savarankiškai. Ir nu, man tai teikia džiaugsmą, kad aš galiu, kad aš galų gale kažką galiu daryti. Suprantat, man tai yra labai svarbu. Ne kad man darytų, bet kad aš galėčiau kažką daryti. Kad galėčiau save realizuoti kažkaip gyvenime, o ne egzistuoti. Prašiausiai. Ne parazituoti galų gale. Ką aš norėtų, darau. O tau labai patinka mintinių, kad nors baiteris metai apsidžiaugia mintinių. Vienolynė. Taip, aš būtų galvoju. Na, sakau, norėjau pasakyti, paskui negalvo kuštyti. O jis mamai nepadėdavo? Ne. Taip, taip. Tai žinok, kai aš išvažiavau jau čia, jau kad į virtuvę, tai visos sesės už galvos susiėmė. Jolita, į virtuvę. Nu. Kaip pica. Pica bus, čia bus kaukazietiškas lepioškos. Aš tai man pasmaunėje darytum, tokiu aš tik vienolinį išmokau tokiu. Aš dar kelyje esu, suprantot, tie metai yra niekas po 13 metų. Bet per tuos metus aš daug ką patyriu iš tikrųjų, labai daug. Ir Dievo prisilietimą. Ir tai nėra lengvas kelias, suprantat, blaivybės kelias. Jis yra labai sunkus ir ne vienas turbūt priklausomas žmogus tą pasakytų, kad jis kovoja už tą savo blaivybę. Kiekvieną dieną man yra kova, suprantat. Kiekvieną dieną aš kovoju ir aš dėkoju. Aš dėkoju, kad aš prabūdus, kad aš galiu pamatyti medžius saulę ir kad man gera gyventi. Suprantat, man paprasčiausiai gera gyventi. Gera matyti žmonės. Gera su jais kalbėti. Aš gyvenu, prantat? Aš gyvenu. Última volta in cui ammettiamo la Edelweiss sopra, restauriamo anche un po' la nostra e dopo prepariamo già impaccata in modo che quando viene posso portare via subito. Ha detto metà marzo dovrebbe essere qua. Brolis Karlo, toks neitališkas italas, santūrus, negreitas kalbėti. Bet ištartas žodis svarus ir tvirtas. Jame dera 2 keisčiausi dalykai – menininkas ir ekonomas. Jis sugeba rūpintis ne tik bendruomenės ir vienolyno būtinėmis reikmėmis, bet ir kurti grožį. Karlo – ikonų tapytojas. Šio meno paslapčių jis išmokė brolių Paulių. Jų tapytos ikonos puošia Pakutos ir Klaipėdos bažnyčias.
kaktą pakūta, sužeistų širdžių žemė. Kokia laimė, kad tu esi, su ta vieniša bažnytėlė vidury laukų, su tuo keistu statiniu, vadinamu konteineriu, bei bendruomenės namais. Prieš 6 metų atvažiavau sudraskytą širdimi. Atrodė, kažkas nuplėšė odą ir esu vienas skausmas. Ta deginančią gėlą slėpiau, niekam nieko nepasakojau. Užsisklendžiau savy ir nebenorėjau gyventi. Čia atradau priklausomų žmonių bendruomenę, gyvenančią konteineryje. Nelengva jame gyventi. Žiemą užšalo vanduo, vasarą nėra ko kvėpuoti. Atšiaurios sąlygos. Viskuo rūpintis tenka patiems. Tuomet čia gyveno 10 vaikinų ir viena mergaičiukė Diana. Ji nuo 15 metų pradėjo vartoti narkotikus. Diana, apsisvaiginusia kvaišalais, draugas atvežė į Kretingos vienuolyną. Brolis Gediminas priglaudė pakūtoje. Jos atvirumas, jos pastangos vaduotis iš narkotikų priklausomybės, o mano netekties skausmas suartino mus, užsimesgė bičiulystė. Aš atėjau, piktą atėjau. Pikta, sužeista ir... O čia sumelė į mane. Sumelė į mane žiūri, sumelė mane priema, o man tai neįprasta visai. Man priešintis norisi, man norisi piktis, man norisi konfliktuoti su visais, o mane paprasčiausiai myli. Ir besąlygiškai mylėjo, ir klaidų daug atleido, ir kažkaip priemė tokią, iš tikrųjų priemė tokią, kokią esu. Ir niekas su manim nesipiko, aš pati su savim pikausi. Ir kartais atrodė, kad jau nebegaliu ir nebenoriu, ir kad žymiai paprašiau būti ten, ir nesinori būti žmogum, ir būkit jūs tai žmonėm, bet va kažkaip, matyt, Dievas vedė ir atvedė. Nes tikrai buvo momentų, kai norėjosi spjauti ir eiti. Kokie skaudus buvo Dianos atkryčiai. Akis į akį susitikau su narkotikų galybe. Jie pasiglemždavo Dianą. Ir nieko negalėjau padaryti. Nėra žodžių, kurie sustabdytų. Nėra žodžių, kurie sulaikytų. Dėjuok, verk, prašyk, viskas veltui. Likdavo tik melstis ir tikėti, kad ta pakūtoje įgyta šviesos sėkla neleis Dianai pasilikti narkotikų glėbyje. Ir Diana sugrįžo. Ji mokosi Klaipėdos universitete, beliko tik parašyti diplominį darbą, bus pradinių klasių mokytoja. Jau dabar dirba pedagoginį darbą ir ryžosi viena auginti sunelį. Aš ne viena. Aš nesijaučiu tikrai viena. Aš žinau, kad yra mylintis Dievas, kuris duos mums visko, ko reikia. Gal ne tiek, kiek man atrodo, kad reikia, bet tikrai tiek, kiek mums reikia. Aš žinau, kad yra mylintis draugai. Aš žinau, kad yra pakuta. Ir blogiausia atveju mes atvažiuosim čia. Mes tikrai ne vieni. Kretingoje išgirdau pamokslą. Išmintimi dalinosi pranciškonas brolis Gediminas. Švystelėjo kažkas tikro. Žodis lietė, kalbėjo, dvelkė tiesa.
Jis buvo pilnas gyvybės. Daug ko nesupratau, bet jutau, tai man. Ir nieko daugiau nebesvarščiau. Tiesiog kiekvieną sekmadienį buvau Kretingos bažnyčioje, o paskui Viešpats padovanojo pakutą. Jėzus sakė, ką padarėt vienam iš mažiausių brolių, man padarėt, todėl aš gyvenu tuo evangelijos žodžiu, va taip gyvenu, kaip suprantu, kad Jėzus ateina pas mane kaip narkomanas. Keistai skamba, bet aš taip tikiu. Ir todėl aš priimu, kaip galiu, kaip pajėgiu, aš kaip kunigas, kaip pakeliu man ostiją per mišęs, ne? Aš kiekvieną kartą turiu išpažinti Viešpatį, aš per silpnas, aš nepajėgiu suvokti tavo buvimo toj ostijoj, nepajėgiu tave pagarbinti taip, kaip tu esi to vertas, primk mano ribotą pagarbą, meilę, bet aš žinau, kad tai yra, nepalyginamai jis vertesnis tos pagarbos, tos meilės. Tai va, ir tas narkomanas man kaip ta ostija yra tikėjimo paslaptis ir aš nepajėgiu jo dažnai dėl išvaizdos, dėl dar kažko, dėl manierų, kurios kartai iš tikrųjų erzina ir turi susiimti, kad neparodytum to susierzinimo, neuždarytum to žmogaus, kad leistum jam atsiskleis tokiam, koks jis ir. Tai va, meldžiuosi, Dieve, padėk man atpažinti tave šitame žmoguje, padėk man mylėti tave, padėk man gerbti tave ir tarnauti tau. Ir iš kitos pusės aš dėkoju Dievui iš to žmonės, nes aš galvoju, kad tai yra Dievo išgelbėjimo darbas man pačiam. Nes jis labai daug dalykų man padėjo suprasti per bendravimus tai žmonėmis, save suprasti, save atpažinti. Ir aš galvoju, kad tai yra man Dievo dovana ir dėkuoju jam už tą dovaną. Nors galbūt tokia savotiška prekinė išvaizda nekokia, bet iš tikrųjų labai brangi dovana ir svarbi mano gyvenime. Aš dažnai jaučiuosi nevertas, iš tikrųjų, kartais turėjau ne kartą tokių minučių, tokių nušvitimo savo sąmonėj, savo širdy, kad aš iš tikrųjų net nevertas esu gyventi čia su jais, kad man čia yra labai didelė Dievo malonė, kad aš galiu čia paktojimus su jais gyventi ir pažinti juos ir pažinti jų skausmą, jų patirtis ir panašiai. Ir matyti tuos Dievo darbus, ką jis daro jų gyvenimuose. O, paimsim, prašom, ateikit. Čia. Gerai, einam. Taip, vai. O,
Dėdukai. Va, aš įsitraukėjau, man duodam. Einam. Tai vis tik veikite, dar kartą. O, čia tas vaikas. Jonas, labas. Kurį reši, Jona? Audrius. 14 metų vartojo narkotikus. Dailininkas. Prieš 3 metų nebepaėgė vaikščioti. Nebevalgė, gulėjo landinėje ir tyliai laukė mirties. Draugai atvežė į Pakutą. Ir jis sunkiai, bet pakilo naujam gyvenimui. Metai, kai Audrius paliko Pakutą ir gyvena savarankiškai. Gavau užsakymą paveikslui, nutapiau paveikslą, nustebau po šitiek daug metų. Nema, vėl tapau. Supranti, čia yra vienas iš tokių nuostabiausių ir man yra vienas iš tokių didžiausių stebuklų, žinai, kad visgi jos gali tapyti, žinai. Ir spalvos nepabėga, kaip žinai, ilgai nedirbdamas negali jinti spalvos, nes pametė spalvą. Jinai nepamesta, jinai yra. Nu, ačiū Dievui, žinai. Viskas yra. Medį drožti ir tą galiu. Nu, suprantys, aš jau nesitikėjau, kad jis galės kažką daryti. Tiesą pasakys, aš net negalėjau, galės, negalės, bet mane nustebino tai, kad jos daro. Rankos daro visą tai. Kai brolis Gediminas pirmą kartą atvyko į Pakutą, jį įstrigo širdin. Jis suprato, kad čia įkurs susitaikinimo sodybą, namus nusivylusiems, nebenorintiems gyventi, bei priklausomybę turintiems žmonėms. Ir jau 11 metų brolis Gediminas kartu su tais, kurie nori atsisakyti senojo gyvenimo būdo. Nu, priešo galybė. Tikiu, kad čia Dievas gyvena mūsų tarpe, kaip yra pažadėjęs. O jis ateina į mūsų gyvenimus kaip gelbėtojas, kaip tėvas, kaip gydytojas, kaip mokytojas. Tai žmonės ir patiria įvairiausius dalykus. Kaip kitaip gali paaiškinti. Jis gyvybės šaltinis galbūt ir gražina tą gyvenimo alkį, norą gyventi. Gražina viltį, kad gali būti kitaip praradusiems viltį žmonėms. Prieš tave, o Viešpatie, lenkiamės mes nuolankiai, didis Dieve tau garbė, kad tu čia. Jėzus čia, Jėzus čia. Jesus,
eiti su Dievu ir eiti paskui jį. Tai yra beprotiškai sunku. Tai yra, nu, be galo skausminga. Nes tu visą savo praeitį. Tu turi ateiti ir pasakyti jam, koks tu esi. Kaip tau skauda. Aš verkiau pakūtų ir verkiau, aš jau pievas ir verkiau. Aš jau bažnyčio aš verkiau. Nes tą skausmą ir savo slėpiau visą laiką. Aš niekam nerodžiau jau, kaip man skauda. Kaip man vienišo, kaip man negera šitam pasauliu. Aš tą viską išverkiu. Kai aš atėjau ir papasakoju. Ne žmogui. O kūrėjui. Dalis skausmo dingo. Aš nesakau, kad greitai išsyk. Bet po truputį. Ta mano širdis, kuri buvo vienas skausmas, vienas liūdesys. Nu, ta žaizda. Jis pradėjo gyti. Sekmadienis – ypatinga diena pakūtoje. Čia į bažnyčią švęsti šventųjų mišių plūsta žmonės iš visos Lietuvos. Čia gali sutikti klaipėdiški ir telšiški, kauniški ir plungiški. Ramus, 10 bendruomenės narių gyvenimas tampa švente. Pakūta prisipildo žmonių klegesio, susitikimų džiugesio. Dieve, parodyk man kelią, dvasia vesk mane, Dieve. Dieve, parodyk man kelią, dvasia vesk mane. Imkite ir valgykite jos visi.
mirusi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jūs atiduodamas. Pakutoj po mišių niekas neskuba, juk visi savi, Dievo vaikai, tad yra apie ką pasikalbėti, kuo pasidalinti, malonu ir žirnių košę paskanauti ir arbatos išgerti. Kiekvieną sekmadienį tradicinę žirnių košę verda priklausomų žmonių, bendruomenės nariai. Taip jie bando atsilyginti už suteiktą skausmą, padarytas skriaudas bei neteisybės. Dievas atnešė viltį mano gyvenime. O jeigu taip pasakyti, gal kitaip kažkaip. Aš padėjau matyti kitaip. Aš pradėjau juoktis. Aš pradėjau matyti spalvas. Aš supratau, kad mano gyvenimas su mano vaiko mirtimi nesibaigė. Gal tai gali labai nesuprantamai skambėti. Bet aš galiu gyventi toliau. Aš galiu mylėti šitą pasaulį su savo šituo patirtu skausmu. Mylėti žmonės. Mylėti pavasarį, žiemą ir rudenį. Matyti. Girdėti. Ir va čia jausti lengvumą. Tas naštas, kurias aš vilkau ant pečių, jis pasiėmė. Aš negaliu pasakyti, kad aš visiškai pagijau. Bet aš žinau, kad atėjus kiekvieną kartą į viešpatės namus, kurie yra dabar mano namai, aš kiekvieną kartą jam galėsiu atiduoti savo skausmą ir jis jį priims.
Pakūta, mano meilė, tu esi kančios ir vilties mažutis žemės lopinėlis. Ir jame telpa visa, kas brangiausia, be ko jau negaliu gyventi – tikėjimas.